Padėkite, treneri! Visi pasiruošę. O tu neapsisprendėlį gyvensi su papais ar birka. Irgi pasiruošęs? Taip, treneri. Mes visi pasiruošę. Prižadėk, kad pataikysi į vartus. Į tuščius vartus, tai drąsiai. O jei su vartininku, tai nežinau. Gerai, drugeliai. Mūsų laukia rimtas priešininkas. Su kuo šį kartą? Mūsų būsimi varžovai Urugvajus, Purugvajus, Šiaurės Korėja ir dar kažkokie atlipausiai iš Afrikos. O pagaliau gausiu pačiulpti afrikiečiams. Klausykit atidžiai. Pradėsim iš čia, atakuosim iš kairio flango, veršimės link vartų. Visi lygiai bėga į savo vartus. O aš rodau jiems papus? Bibius. O tai treneri, jeigu jie įmuš? Aš tavo avigalvį mušiu, blėt. Ištrauksiu kepinį, žarną susuksiu, blėt. Parduosiu lokiams. O tada tu sužinosi, kas yra trys įvarčiai per rungtynes. Aš vis tiek norėčiau jiems lyštelt. A tu kuro apie derastę nesupranti, kad jei nelaimėsi, mums bus pizdėts, blėt. Apšylam. Ir... jei nelaimėsim prieš Afriką, išpisiu jūs. Mano fiureri, Lietuvos futbolo rinktinė labai stipriai ruošiasi sekančiam mūšiui. Bet aš manau, kad jie vėl pralaimės. Tu tik nepisk man pruoto. Svarbiausia yra gerai nusiteikti ir sukurti gerą planą. Bet mano fiureri, tas planas neveikia. Kaip neveikia? Pankratievui jau sakiau, tu pastatyk vieną vartininką į vieną vartų pusę, o kitą vartininką į kitą vartų pusę. Ir tada pažiūrėsim, kaip jie įpisk. Bet tai jau bandėme. Tai tada, blėt, bėgat į tribūnas, nusiperkat alaus, čipsų, blėt, ledų į bėgat pas mane. Bet man asmeniškai fiureri nuo čipsų trydą paleidžia. Gal sakau geriau popkornų kokių? Teisingai. Paimk popkornų, apmėtysime priešininkus. Bet mano fiureri, manau reikia atleisti Pankratievą. Tada tu kuro išgama sakyk, rožė. Bet aš gerai žinau tą bajerį. Eik tu asilė kuro, blė, tu net žaisti nemoki. Būtum sakęs, rožė, būčiau sakęs, tavo tėvas bybi drožė. Aš tai manau, kad iš komandos reikėtų išmesti tą vižgaidį, kur visiems čiulpė. Nes jis kuro asilas čiulpė saviems. O tie nučiulpti visai nebepalošė. Taip ir prapisa visas rungtynes. Ką? Kalbėk. Mano fiureri. Gerai, jeigu tu apsiimtum treniruoti Lietuvos futbolo komandą, kokius tikslus iškeltum? Nes man jau pabodo, kad pralošėt sausai. Mano fiureri, turiu planuose pasikviesti kokį nors krepšininką, kuris gerai mėtytų baudas. Tai gal bent baudinį mestų. Vis nesausas rezultatas būtų. Gera idėja. Tik vienas prašymas, kvieskis ką nors. Iš Utenos Juventus arba Kauno Žalgirio, jie vieninteliai moka žaisti.